Sveiki, čia Delfi laida iš esmės ir aš Greta Klimkaitė ir šiandien kalbėsime apie tai, kad Seime registruotas naujas įstatymo projektas dėl seksualinių nusikaltėlių registro įsteigimo. Anksčiau toks siūlymas buvo gražintas tobulinti, įvertinus, kad jis gali prieštarauti konstitucijai, taip pat asmens duomenų apsaugos įstatymui. Taigi, kas yra pakeitas ta naujame įstatyme ir ar iš vis Lietuvai reikia seksualinių nusikaltėlių prieš vaikus? Registro. Apie tai šiandien ir kalbėsime, o šią temą mes nagrinėjame po tyriamosios žurnalistikos centro redakciją atlikto tyrimo, atskleidusio, kad už seksualinius nusikaltimus prieš vaikus nuteisti kunigai toliau tarnauja bažnyčioje, toliau gali eiti kunigo pareigas. Taigi studijoje šiandien su manimi yra redakcijos žurnalistas Ignas Kinčinas. Labas. Labas. Taip pat Seimo valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijos narė Rimantė Šalaševičiūtė, sveiki. Sveiki. Laisvės frakcijos narė Morgana Danielė, laba diena. Labą dieną. Ir nuotoliniu būdu su mumis yra advokatas Algimantas Šindeikis, sveiki. Labas, laba diena. Ir žmogaus teisų centro vadovė Jūratė Juškaitė, sveiki. Labą dieną. Taigi, pirmiausia, pana Šalaševičiūtė, buvo gražintas tobulinti projektas, dabar vėl jis yra įregistruotas. Gal galit apskritai pradžioje supažindinti, apie ką iš vis yra šitas siūlomas įstatymas? Na, iš tikrųjų yra įregistruotas ketvirtas jo variantas. Du kartus buvo pataisyta, kad nebūtų galima sakyti, jog prieštarauja konstitucija ir Teisės departamentas trečiai kartą jau tokiu prieštarimu neižvelgė. Tačiau jiem kėlė abejonių konstitucinis proporcingumas. Todėl vėl teko pataisyti vieno straipsnio, vienos dalies, vieną punktą, kad nebebūtų to jau proporcingumo principo pažeidimas. Gal galite papasakot, ką konkrečiai pataisėt? Ką pakeitėt, kad dabar tikitės, jog neprieštarus? Ten iš tikrųjų pakeitimai daugiausia buvo susiję su tais, kurie jau yra nuteisti arba atsiranda bendrame dabar registrai įtariamųjų, kaltinamųjų ir nuteistųjų ir jiem taikomos priemonės. Pagal mūsų projektą būtų ir registruotis, ir keičiant darbovietę registruotis. Pataisimas buvo ta dalis, kurį ir kėlė tą situaciją ir prieštaravimą, tai buvo, kad registruotis, jeigu žmogus nutolsta nuo savo gyvenamosios vietos, kažkur kitur, kitų adresų ir yra daugiau negu 500 metrų, tada registruotis. Tai mes tuos 500 metrų tiesiog išėmėm, nes tai nėra aktualiausias dalykas. Reikalavimo pranešti apie pakitusią buvimo vietą tiesiog išbraukėt. Gal galite dar taip bendrai supažindinti apskritai, apie ką yra šitas visas dėl registro įstatymas? Tai iš tikrųjų labai trumpai yra dvi dalis numatomos mūsų projekte registro. Tai yra ribotos prieigos duomenų bazė ir viešoji duomenų bazė, kurioje talpinami būtų tik tai tie asmenys, kurie yra padarę sunkius nusikaltimus, žaginimus, kartotinius nusikaltimus ir nurodant, nenurodant adreso, kaip bijo kai kas, kada komentuoja. Iš tikrųjų, tai gyvenamosios vietovės, vardo pavardės nurodymas ir už ką konkrečiai yra baustas. Ir apie 20 institucijų atstovų dalyvavo svarstant projektą, tai tiesiog jau visų bendrų sprendimų buvo įdėta, kad būtų talpinamos ir nuotraukos, ko pavyzdžiui, tai Lenkai tokia informacija būtų viešai prieinama, bet kuriam Lietuvos piliečiui, jeigu jam kyla įtarimų, ar jis tiesiog nori pasižiūrėti, kokiose vietovėse padaryti nusikaltimai yra, ar tai nėra kaiminystė ir taip toliau, tai tokiu atveju jis turėtų tokią informaciją.
Kitas svarbus dalykas šitam įstatymė yra taipogi seksualinių nusikaltimų žemėlapis, kuris turėtų būti atnaujinamas kiekvieną kartą, kada yra registruojamas baudžiamasis nusikaltimas. Ir mes manom, kad apskritai seksualinis nusikaltimas turėtų bet koks, ne tik prieš vaikus, būtų tie duomenys žemėlapį. Ir ten būtų galima žemėlapyje pagal vietovę matyti, taip, kur kokie nusikaltimai kada buvo atlikti. Čia policijos departamente turėtų būti interneto svetainėje ir paprasčiausių spustelėjimų, kad atsidarytų žemėlapis, būtų matoma, kas vyksta Lietuvoje su seksualiniais nusikaltimais. Pone Danielė, jūs esate iš valdančiosios daugumos Laisvės frakcijos. Koks yra jūsų vertinimas šito projekto siūlymo, to reikalingumo, nes vis gražinamas yra tobulinti ir žiūrėsim, kaip toliau bus. Na, kadangi aš dabar neįsigilinau į šitą projekto variantą, tai konkrečiai negaliu pakomentuoti. Aišku, pats registro reikalingumas šalyje yra, ne tik mūsų šalyje, bet ir kitose valstybėse yra diskutuojamas klausimas. Man yra tekę matyti Jungtinėse Amerikos valstijose būtent tokį registrą, kur yra ten ir nuotrauka, ir kelintais metais padarytas nusikaltimas, ir vardas pavardė, ir yra tas registras viešas. Aišku, milžiniškoje valstybėje, na, tai yra itin aktualu turbūt, todėl kad migracija žmonių didelė vyksta ir tu niekada nežinai, kur tu pats atsikraustysi gyventi ir kas gyventi šalia. Jūs čia apie Amerikos atvejį kalbate. Taip. Kalbant Lietuvoje, aišku, problematika yra šiek tiek kita. Man atrodo, kad dar reikėtų galvoti ir apie dabartinių statymų įgyvendinimą. Labai geras yra jau registruotas. Man atrodo, gal jau ir pateiktas projektas, tiksliai dabar nepasakysiu. Tai yra dėl to, kad būtų įpareigotos ugdymo įstaigos ir kitos su vaikais dirbančios įstaigos tiesiog įstatymų įpareigotos tikrinti, ar neįdarbina žmonių prieš tai baustų ir jau numatytos baudos. Nes nors ir anksčiau tokia nuostata buvo, na, mes matėme, kad praktikoje tai neveikia ir na, nei mokyklos, nei stovyklos, nei kitos įstaigos, negaliu sakyti, kad visos, bet dauguma jų šitą galimybę nesinaudojo. Klausimas, kodėl? Tai man atrodo, vienas iš jau tokių pirmųjų žingsnių, ką tikrai reikia padaryti, tai greičiau pradėti tikrinti. Na, o kitas klausimas, tai yra turbūt ir iš to paskutinio tyrimo, kur mes matom, kad ką daryti, kai ir žinome, ir vardą, ir pavardę, ir žinome, kur dirba, pavyzdžiui, konkrečioj parapijoj, bažnyčioj, ir vis tiek nieko nedaroma. Nu, tai reiškia, kad apribojimo dirbti nėra, vaikai toje aplinkoje vis dar yra, ar nepatarnauja, būna, turi kažkokias funkcijas atlieka, reiškia, žmogus turi priėjimą prie vaikų toliau, bet tas visas žinojimas vis tiek mūsų neapsaugo ir mes praktikoje vis tiek matom, kad neveikia. Bet taip, kad būtų aiški pozicija, jūs palaikot tokio registro atsiradimą Lietuvoje, ar visgi dar kvestionuojat reikalingumą ir efektyvumą? Registras gali būti labai skirtingas, kaip ir minėjau, nuo atsiradimų su nuotraukom, pavardėjom, gyvenamosiom vietom, iki registrų, kuriuos mes matom, kad na, tiesiog yra duomenų bazė ir žmogus keisdamas darbovietę arba keisdamas gyvenamąją vietą turi apie tai pranešti policijai, bet nėra viešai prieinami jo duomenys, tiesiog policija stebi jo judėjimą erdvėje. Iki registrų, kurie tiesiog gali įsijungti kaip ir panašų žemėlapį ir matyti, na, ar tavo aplinkoje yra iš vis toksai žmogus gyvena prieš tai teistas už panašų nusikaltimą seksualinį, kiek tokių žmonių gyvena, bet tu nežinai, kas jie. Tu, pavyzdžiui, žinai, kad tavo mikrorajone gyvena du tokie žmonės. Tai registrų spektras yra labai didelis, man reikėtų įsigilinti ir man tas siūlomus tos variantus ir tada ir labai daug klausimų. Dar kol kas negalit pasakyti, ar palaikytumėt tokį siūlomą registrą? Nelabai aišku, kas dar iki galo konkrečiai siūloma, kiek ten tų žmonių, už kokius nusikaltimus, ar už labai sunkius, tai kiek per Lietuvą jų 10, ten būtų tam registre 20. Nu, žodžiu, daug kyla klausimų ir tikrai dabar dar paties registro idėja apskritai svarstyti kažkokią tai formą, turbūt yra verta, bet neišskirti to iš įgyvendinimo problemų, nes jau net šiandien turimi mini registrą, jeigu jos taip galima vadinti, vis tiek neveikia. Tai ponia Šindeiki, jūs teisininkas, gal galėtumėte iš savo perspektyvos pakomentuoti, dabar yra vėl įregistruotas projektas, anksčiau buvo vis gražinamas tobulinti dėl netitikimo galimo konstitucijai ir panašiai, tai dabar matot galimybę, ar visgi dar kliūčių jūs išvelgėt tokiam registrui Lietuvoje atsirasti? Šito projektu
įstatymo yra siekiama tikrai pozityvių tikslų. Yra siekiama apsaugoti, matyti pačią pažeidžiamiausią mūsų bendruomenės dalį, nepilnamečius asmenis nuo seksualinių nusikaltimų. Be jokios abejonės, kad toks tikslas yra teisėtas ir pagrįstas. Bet demokratiniai valstybei, teisiniai valstybei, tai reikia daryti priemonėmis tos, kurios yra leidžiamos konstitucijos ir mūsų tarptautinių susitarimų. Tai čia yra buvo nuskambėję keli aspektai. Aspektas dėl dvasininkų yra sudėtinga labai tema, todėl kad, kaip žinote, Lietuvos valstybė turi sutarti tarptautinę su Vatikanu, taip vadinamai konkordatą. Ir ten susitarta yra, kiek valstybė gali kištis į katalikų bažnyčios veiklą. Tai jeigu parlamentarai mano, kad yra negali dvasininkai, kurie yra tarkim nuteisti, už tokius nusikaltimus dirbti bažnyčioje, tai tuomet tektų keisti tarptautinę sutartį. Ta reikėtų žinoti, tai atsižvelgti. Iš tikrųjų, tai yra labai sudėtingas klausimas. Be abejo, gali sudaryti visuomenė toks įspūdis, kad bažnyčia katalikų nepakankamai iš tikrųjų kreipia dėmesį į tos dalykus, kurios vyksta jų bažnyčioje. Dabar dėl kitų esminių nuostatų, ar tokio registro reikia ar nereikia, tai čia atkreipia Seimo narių dėmesį ir Teisės departamentas, kad registras yra. Valstybė jau turi registrą pagal galiojantį vyriausybės nutarimą, tai yra įtariamųjų, kaltinamųjų, nuteistųjų registras, ten tie duomenys jie yra. Na, ne visi, ten gal fotografijų, ne visais atvejais bus, bet toks registras yra. Ir iš tikrųjų valstybė, nuspręsdama steigti naują registrą, turi pagalvoti, ar reikia to naujo registro, ar tiesiog reikia prieigos, na, tam tikros ir viešos, prie esamo registro, tam tikrų duomenų. Tai čia klausimas visuomet yra teisėkūros, tai yra, turi būti klausimas sprendžiamas efektyviai. Paskaičius projektą, dalykai, kurie ten daug smulkmenų yra, pateikė Teisės departamentas Seimo didelę išvadą, 22 puslapių, iš tikrųjų ten yra tokio daug broko grinai, teisėkūros, kur reikia ištaisyti. Bet esminis klausimas yra, man atrodo, šito atveju toksai keliamas, kad dalis tų duomenų apie įtariamuosius, kaltinamuosius, nuteistuosius šito įstatymo yra planuojama skelbti net 20 metų. Tai reiškia, kad tos dabartinės baudžiamojo proceso kodekso nuostatos, kurios yra susijusios su asmens atlikimu bausmės ir tam tikrų teistumų laikotarpiu, kuris nustatomas yra, šito atveju yra keliokai peržengiamas. Ir tokiu atveju, kaip čia jau buvo minėta, reikia įvertinti, ar tikrai visais atvejais tokia priemonė yra proporcinga. Tai yra iš tikrųjų, ar mes nusprendžiame, kad mes įsikišim į tam tikro žmogaus, kuris taip yra buvęs arba įtariamasis, arba kaltinamasis, arba nuteistas, tokį ilgą laikotarpį reikšmingą į jo privatumą. Tas klausimas, manyčiau, šituo atveju yra ir pats svarbiausias, ir jį matyti reikėtų nagrinėti, atsakant į tą klausimą, kurį jūs keliat. Jūs keliat klausimą, ar 20 metų yra adekvatus tas proporcingas laikotarpis, ar iš jūsų gerai suprantu, kad galbūt jis trumpesnis turėtų būti? Žiūrėkite, turime teisinę patirtį. Lietuvos valstybė, net mūsų konstitucinis teismas buvo nusprendęs, kad tam tikras pilietinės politinės teises žmogaus galima atimti visam gyvenimui. Tai Strasbūro žmogaus teismų teismas ką pasakė, kad tokia sankcija negali būti suderinama su konvencija, tai yra su Europos žmogaus teisų pagrindinių laisvų konvencija, tai yra būtent apsauga žmogaus teisų, kurios yra saugomos. Ir tai 20 metų. Ar tai yra tinkamas laikotarpis ar ne, jeigu, tarkim, už tokį nusikaltimą mūsų baudžiamajame kodekse, na, tie patys Seimo nariai, kurie čia sėdė ir teikia tas pataisas, toks nusikaltimas prieš nepilnamečius nėra net priskiriamas prie sunkių nusikaltimų. Ir teistumo laikotarpis atlikus bausmę, už jį numatytas yra 3 metai. Ar tai yra, kaip sakyti, techninė problema kažkokia tai Seimo narių, ar tai yra, na, bandymas, nežinant įstatymų, kuris galiojantis yra, priimti naują įstatymą, kuris tokią reiškia sankciją, informacijos teikimą apie asmenį, leidžia daryti 20 metų. Mhm. Tai čia klausimas yra sudėtingas. Dar išskirčiau tą klausimą į 2 dalis. Matyti, teisiškai labai svarbu yra, kad mes turim problemą, kad yra dalis asmenų viešųjų. Žinome, kad Seimo narys yra vienas iš tikrųjų kaltinamas šiandien nusikaltimų padarimų, tokia, apie kurį mes kalbame, yra.
yra asmenys, kurie nėra privatus. Vėl klausimas yra. Tai dėl to šitas klausimas yra sudėtingas. Ir čia yra svarbu nepadaryti klaidos, todėl kad toks įstatymas tiesiog jisai galėtų būti svarstant, jeigu įsikišimas į žmogaus privatumą būtų neproporcingas, tokiu atveju jis galėtų būti panaikintas konstitucinio teismo, arba, tarkim, teismuose, taip sakant, tas klausimas galėtų būti sprendžiamas kitaip, taip, negu Lietuvos valstybė sprendžia. Taip, dėkuoju, ponė Šindeikė, taip, prašau. Gerbiamas advokatė, aš atkreipiu dėmesį, kad tie 20 metų yra įrašyti tik tai tiem asmenim, kurie atsiranda viešojoje duomenų bazėje ir už nusikaltimus, sunkius nusikaltimus ten tik tai talpinami turėtų būti. Taip, kad tie 20 metų jie, na, diskutavom, kaip minėjau, su įvairių institucijų atstovais, susipažinom su užsienio praktika, pavyzdžiui, Amerikoje, kaip ir Danielė žino, Amerikoje tai iki gyvos galos palieka tie duomenys registre. Ir be to, puikiai mes kalbėjom ir teisės, ir teisėtvarkos komitete, kad organizuos klausimus ir bus aptarta asmens duomenų inspekcija, kuri dar vasarą pateikė išvadas, jinai šitai pozicijai neturėjo prieštarimų, nebuvo įrašyta. Taip, norėčiau, taip, dėkoju, norėčiau, Ignai, įtraukti šitą diskusiją. Atlikote redakcijos tyrimą ir ten paaiškėjo, kad irgi prieš kurį laiką ir prieš garbūt ten daugiau metų yra atlikti nusikaltimai seksualiniai prieš vaikus, tačiau tarsi jokių taip realių pasekmių konkrečiai kunigų sluoksniuose jie nesulaukia. Tai kokį jūs išvelgėt tą aktualumą šitos temos, tokio registro buvimo, nebuvimo problematiką? Čia gal su to registru tai tiesiog, kaip žurnalistams taip dažnai yra, kad kiekvienas didesnis duomenų prieimas, daugiau duomenų, mes visada instinktyviai norim daugiau duomenų. Kaip jau minėjęs Seimo narė, buvo atveju, kai yra vieši tie atvejai ir tai nieko galbūt nepakeitė tikinčiųjų bendruomenėje. Turiu minti, kad jų reakcija galų gale buvo daugelis linkę netikėti ir taip toliau. Bet mes turėjom kitą tokį atvejį, čia ir ponas Šindeikis iš dalies užsiminė apie dalies duomenų atvirumą, ar ne? Aš turiu minti, mūsų tyrime yra pasakojama apie vieną kunigą, kuris yra Lenkijos pilietis ir jisai dirbo Prienų rajone Išlaužo kaime ir buvo nuteistas už vaikų pornografijos laikymą ir siuntimąsi. Lietuvoje jis buvo pripažintas kaltas, bet kad ir tiesiog išsiųstas į Lenkiją. Jis išvažiavo tiesiog į Lenkiją. Kadangi visose bylose jo duomenis buvo nuosmeninti, iš esmės apie tai niekur nebuvo nei pranešta, nei parašyta, nei kažkaip kitaip. Ir mes lygiai taip pat ieškodami savo, nežinau, ieškodami istorijų, mes netyčia atsitiktinai tik tai suradom šią istoriją, kad taip yra buvę, kad taip galėjo būti kunigas. Byla buvo visiškai nuosmeninta. Ir pakankamai vargom, kol atsukom ir radom, kas tai per žmogus ir paaiškėjo, kas vėliau buvo išvažiavęs į Lenkiją ir ten dirba kunigų iki šiol. Ir jis dar su vaikais turėjo kontaktą? Ir turi kontaktą. Na, kunigai dažnai turi kontaktą su vaikais, nes yra įvairios sakramentų pamokos. Tai čia išėjo tokia situacija, kur jeigu bažnyčia šiuo konkrečiu atveju nenusprendžia imtis kažkokių priemonių, paviešinti ir panašiai, tada žmonės leidžia savo vaikus į tam tikrus susiemimus su šiuo atveju kunigu ir net nežino, kad buvo problemų dėl seksualinių nusikaltimų prieš vaikus. Iš esmės taip. Taip, ponia Juškaitė, jūs taip žvelgdama į šitą apskritai klausimą, tokio registro, diskusijos dėl to poreikio, koks jūsų požiūris? Na, aš iš esmės sutikčiau, kad registro klausimas tikrai gali būti svarstomas ir yra ne viena pasaulio valstybė ir Europos Sąjungoje ir tos pačios jungtinės valstijos buvo čia minimos. Ir tas registras egzistuoja, tačiau iš dalies norėčiau pritarti tam, ką ponas Šindeikis sakė, tai yra proporcingumo klausimas ir iš tikrųjų va, tos detalės, apie kurias kalbėjo ar ne, kiek metų, kokie duomenys skelbiami, kam bus prieinama, kokie tiksliai asmenys bus, kokie tame asmenys registre bus. Tai čia kyla proporcingumo klausimas, bet iš esmės na, ir prieš laidą šiek tiek peržiūrėjom su kolegija Europos žmogaus teisų teismo jurisprudenciją ir jis sako, kad na, tokio registro egzistavimas
neprieštarauja Europos žmogaus teisų konvencija ir kad toks registras iš esmės gali būti. Tačiau esmė yra jo, na, tie, sakykime, aplinkybės, kas yra tiksliai jame numatyta ir ar tai gali sudaryti kažkokius prieštaravimus ar ne. Pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje asmenys, kurie buvo teisti už seksualinius nusikaltimus, nukeliavo iki aukščiausiojo teismo Jungtinėje karalystėje ir buvo nuspręsta, kad iki tol egzistavęs registras, kuriame asmenys atsidurdavo iki gyvos galvos, yra neproporcinga. Tai Lietuvoje šitos diskusijos matyti net ir neturime, ne, kad tai būtų iki gyvos galvos, bet 20 metų ar tai proporcinga ar neproporcinga, arba kitos aplinkybės proporcinga ar neproporcinga, tai yra validus klausimai, kuriuos būtina ir svarbu išdiskutuoti. Tai čia yra vienas aspektas. Kitas aspektas, tai yra, aš gal šiek tiek pasigendu to klausimo, kodėl mes nekeliam atsakomybės arba apskritai tokio švietimo galbūt nevykdom. Pane Morgana Danielė šiek tiek užsiminė apie tai, kad yra tam tikros galimybės ir šiuo metu patikrinti asmens teisumą dėl tam tikrų nusikaltimų. Tačiau iš tikrųjų, kalbantis ir su švietimo įstaigomis, ir su šitame lauke dirbančiomis organizacijomis, iki tų didžiųjų skandalų, kai buvęs Seimo narys yra neteisiamas už tam tikrus nusikaltimus dabar, tai tas klausimas, jis nebuvo įsisąmonintas. Žmonės samdė darbuotojus, neprašydami šitos pažymos. Ir galbūt tas viešas registras šiek tiek spręstų tą klausimą, ta prasme, kad dažnai būna kokios nors, sakykime, bent jau kalbantis iš praktikos, kokios nors stovyklos vaikų arba kažkokie tokie dalykai, kuriems žmonės yra samdomi individualios veiklos arba vadinamieji freelanceriai, ne? Ir dažnai tas samdymas įvyksta tokiu greituoju būdu. Dažnai neįvyksta, sakykime, kažkokie patikrinimai, nepaprašoma tos pažymos, arba tas žmogus tempia, nepateikia laiku ir taip toliau. Nors tą pažymą išsiimti yra iš tikrųjų pakankamai nesudėtinga. Ir galbūt va, iš tokių praktinių grinai sumetimų aš ateinu dabar, aš nekalbu iš tokios aukštesnės, iš tos teorinės perspektyvos, bet kalbant iš tokių praktinių sumetimų, tai daliai žmonių atrodo toks registras logiškas, ta prasme, kad jie galėtų tiesiog greitai pasitikrinti ir pasižiūrėti, ar tos mens nėra. Bet aš tikrai sutikčiau, kad mes neišnaudojame ir to, kas dabar yra, ir tų galimybių neišnaudojame ir nepasinaudojame. Na ir paskutinis aspektas, akivaizdu, kad kyla klausimas dėl dvasininkų įvykdytų seksualinių nusikaltimų. Tai viešo registro egzistavimas matyt galbūt padėtų, sakykime, daliai žmonių sužinoti. Galbūt jie galėtų tokiam privačiame lygmenyje galbūt imtis kažkokių veiksmų, bet tokių kompleksinių veiksmų iš pačios katalikų bažnyčios jūs stokojam. Ir šitas klausimas yra, man atrodo, labai aštrus ir jį reikėtų kelti dar aštriau ir reikalauti atsakomybės. Taip, Ignai, konkrečiai būtent dvasininkų klausimas čia toks paliktas tarsi bažnyčios sprendimui, kaip elgtis ir ką jūs savo tyrime atskleidėte, kad kai nėra viešinamos tos istorijos, tada aukos pačios nukenčia ir bijo prabilti, jomis netikima yra apkaltinamos, kad šmeižia smurtautoje. Tiesiog kokia ta situacija? Situacija šiaip yra prasta, bet čia taip jau net manau, kad aš, čia tas mano prasta nelabai ką ir pasako. Bet kadangi mes, kai atlikom tyrimą, iš esmės per tos 4 mėnesius vienas sunkiausių dalykų buvo net ne tai, kad rasti žmonių, nes žmonių yra, kurie yra nukentėję. Jų tikrai yra. Bet rasti žmonių, kurie galėtų papasakoti savo istorijas. Papasakoti, kad net ir su visais anonimiškumais, kuriais įmanomas. Aš pateiksiu vieną konkretų pavyzdį. Buvo vienas žmogus, su kuriuo bendravau labai nemažą laiko tarpą. Ir jisai turėjo istoriją, kuri tikrai yra būtų tikusi, sakykime, mūsų tyrimą. Aišku, tai nutikusi gerokai seniau. Jis dabar jau suaugęs. Ir jis man tą istoriją papasakojo, viskas tenai, iš esmės, kiek galim patikrinti žurnalistinėmis priemonėmis, atitinka jo pasakojimą. Ir beliko tik tai, jam apsispręsti, ar jisai nori papasakoti, ar nenori papasakoti. Ir tada mes pradėjom dėliotis, jis tarsi pradėjo linkti, kad galbūt norėtų papasakoti. Ir mes pradėjom dėliotis, kaip tai galėtų atrodyti, pasakiau, kad galim pakeisti viską, jeigu tu nori. Galim pakeisti, tu gali būti, nežinau, nesimatyti tavęs, balsas bus pakeistas, tapatybė pakeista, visaip kaip tik tai tu nori. Ir man žmogus tiesiog pasakė, kad tai
tvarkoj, bet tada nekalbėsim, nesakysim kunigo pavardės, nesakysim vietos, kur tai vyko. Tai sakau, bet tai tada, nu, ta prasme, tai netenka prasmės iš dalies, tam tikra prasme. Ir aš suprantu, žmogaus skausmas, sakau, mes tikrai pabandysim tave apsaugoti, ta prasme, mes galim žurnalistai neišduoti ir į teisme tavęs. Ir jis sako, tai viskas ok, tu mane apsaugosi nuo visos Lietuvos, sakyt, tam tikra prasme, bet mano bendruomeniai tai visi žinos. Mhm. Ir tada aš sulauksiu, nu, man malonu nebus. Ir kaip mes matėm po Vidmanto Korecko atveju, TV3 žinios nuvyko kitą dieną po kunigo, kuris teistas už vaikų tvirkinimą ir vis dar dirba bažnyčioje ir dalis miestelio gyventojų tiesiog netikė, sakė, čia pasakos. Buvo ir kunigų viešoje erdvėje, kurie rašė, kad nu, tai jeigu taip ir buvo, praėjo labai daug laiko ir tai neaišku, ar mergaitės, kas sako, yra netiesa. Tuo metu net tuometinis Panevėžio vyskupas viešai rašė tokį grasinantį laišką generalinio prokuroro, sakydamas, kad patikrinkit ar nemeluoja. Tai va tas, dėl to žmonės iš tikrųjų baiminasi kalbėti, baiminasi pasakoti, bent jau kiek aš galiu iš va tos mūsų tyrimo perspektyvos pasakyti. Mhm. Aš gal galėčiau įsiterpti. Man atrodo, kad šitoje diskusijoje labai svarbu yra kalbėti apskritai, kas padėtų spręsti, užkardyti pasikartojimą šitų nusikaltimų arba apskritai jų nutikimą. Ir ar tai būtų registras, ar tai būtų kita pavienė priemonė, tai nebus sidabrinė kulka, tai nebus, nereikėtų susiaurinti diskusijos iki vieno kažkokio įstatymo projekto ir tikėtis, kad jisai išspręs seksualinių nusikaltimų problemą Lietuvoje. Ar mes kalbėtume apie vaikus, ar mes kalbėtume apie suaugusiuosius. Ir tų problemų, na, yra visas spektras. Mes galim kalbėti apie tai, kad jeigu suaugęs žmogus nori kreiptis dėl išprievartavimo, neaišku yra kur kreiptis. Gydytojai atvykus nežino, ką daryti, neturi priemonių. Teismo ekspertizės eksperto laukimas vyksta, na, ten iki 18 valandų, ar ne? Tu esi vienam priimamajam, tau nesuteikiami jokie po to vaistai, konsultavimas, visa kita. Žmogus netenka iš principo noro kreiptis apskritai dėl to, kad kaip vyksta ta paslauga, nėra tų paslaugų. Galiausiai net jeigu jisai kreipiasi ir pradedamas yra kažkoks iki teisminis tyrimas, jisai yra dažnai nutraukiamas arba net paties tyrimo metu tu esi nusikaltelis. Tu su tavim yra elgiamasi kaip nusikaltelių, tai yra iš tono, iš bendravimo, tu esi meluojanti, manipuliuojanti, norinti vyro pinigų moteris ištroškusi keršto, tu esi, žodžiu, yra daug labai etikečių, yra labai daug neigiamo požiūrio ir ne viena auka, žinodama, su kuo jinai turės susidurti, pradedant nuo to, kad tu nežinai, kur kreiptis, tu žinai, kad yra didelė problema nuo tyrėjai. Tyrėjai yra tie patys žmonės. Policininkai, tyrėjai, prokurorai yra tie patys žmonės mūsų visuomeniai, kurie turi tokį patį požiūrį į seksualinius nusikaltimus. Tai ką aš ir minėjau, labai dažnai tai yra iš ankstinė nuostata, kad tu kažko sieki, tu meluoji, tu sieki turto, tu nori pinigų, tu kažkodėl. Nors tokių atvejų yra ten 2%, bet likę 98 yra nebeaktualus. Tai, žodžiu, jeigu mes įvertinam visą kompleksą priežasčių, kodėl žmonės nesikreipia, kodėl šitie nusikaltimai neregistruojami, kokios yra kliūtis nuteisti galiausiai, kad tas tyrimas ateitų iki galo ir žmogus būtų nuteistas ir sulauktų bausmės už tą savo nusikaltimą, ar tai būtų bažnyčios tarnai, ar tai būtų tiesiog piliečiai, ar ne, tam yra dar didelė dalis kliūčių. Ir jeigu jis niekada nebus nuteistas, tu nueisi visą tą kelią, tu išgyvensi visą šitą pragarą, bet jokia bausmė niekada nebus įgyvendinta. Kokia motivacija žmonėm toliau kreiptis. Tai puiku, kad mes turėsim žemėlapį, kuriame mes galėsime matyti, kiek nusikaltimų seksualinių įgyvendinta Lietuvoj, bet ką ta žemėlapis rodys? Ar dėl to, kad bus žemėlapis, pradės daugiau žmonių kreiptas. Tai tiesiog tai yra, aš noriu išplėsti patį spektrą, aš suprantu, kad jūs laida kalbate yra apie tai, kad apskritai yra labai daug problemų, bet čia toks, kur gal po truputį kažkaip spręsti, ar sakot, kad ne ten orientuojamasi, galbūt dabar ten ar registras, ar žemėlapis, nėra tos tikslinės problemos, kurias pirmiausia reikia tai spręsti. Tai mes, ką šiandien ir gerbiamas teisininkas minėjo, kad nu, registras jau yra. Ir jau yra galimybė patikrinti, ar tavo mokykloje, ar tavo vaikų stovykloje, ar dar kažkur tu neįdarbinsi žmogaus, kuris buvo prieš tai teistas. Ką padarys, ar registras bus atviras visiems, tai galės patys tėvai tada kiekvieną dirbantį jį patikrinti. Permesim atsakomybę jam. Nu, man atrodo, kad mes turim žiūrėti tos įstatymus, kurie yra, žiūrėti priežastis, kodėl šitie įstatymai neveikia. Taip, galim diskutuoti papildomas teisinės iniciatyvas. Manau, kad labai reikia kalbėti apie sutikimo seksui įstatymą, kuris buvo išjuoktas, bet jis yra labai svarbus užkardant seksualinius nusikaltimus. Galim kalbėti apie įstatymus, bet vis dėlto paslaugos
jų steigimas ir žmonių požiūrio keitimas yra labai labai didelė dedamoji dalis, kodėl seksualiniai nusikaltimai nematomi, latentiniai, neigiami, nepriimami ir ignoruojami, sakykime. Taip, ponia Šalaševičiūtė, prašau. Aš, žinot, noriu tokį pastebėjimą, kad šitas registro įstatymo projektas buvo pradėtas rengti praeitą kadenciją 16-20 metais. Ir kai buvo sakoma, kad dabar patikrinti reikia darbuotojus, taip, patikrinti reikia visus, kurie dirba su vaikais, kurios priima dirbti. Tai yra 21 metų priimtas vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymo, atskiras 30 straipsnis. Tai mūsų net darbo grupėje buvo sudaryta vyriausybėje. Mūsų darbo rezultatas, kaip ir keičiant gyvenamąją vietą registruotis nuteistųjų tam tikrą laiką. Tai čia mūsų buvo pradžia ir tada buvo premjeras Skvernelis, sako, na, pažiūrėsim, kaip veiks šitie pakeitimai įstatymų ir tada žiūrėsim toliau, ar reikalingas mums registrų įstatymas. Kadangi ne viskas buvo tinkamai padaryta, kai buvo planuota, tai ir neveikė. Ir kada pradėjom kovo mėnesį su ministre Bilotaitė dirbti ir, na, daug buvo parašyta apie tai, kad tas nedaro manas, trečias, ką buvom priėmę, niekas faktiškai nedaroma buvo. Tai vasara išjudo, vat ir apie stovyklas kalbėjot, jau patikrinimus. Čiagi kaip gaunasi? Ateina žmogus darbintis, jam sako, tu nueik, atnešk pažymą. Mūsų projekte buvo ir kaip mes norėjom, kad būtų, kad mokyklų iki mokyklinio ugdymo įstaigų direktoriai turėtų sąsąją prieigą patys patikrinti. Tai dabar kas kokias pažymas neša ar neneša, tas bumas vasarą buvo, dabar vėl viskas sustojo. O kalbant apie būtinumą, tai LRT atliko, užsakė Baltijos tyrimą, atliko tyrimą birželio mėnesį. Ir apklausė 1100 žmonių virš 18 metų ir 9 iš 10 pasisakė, kad tokio registro reikia. 58% net pasakė, būtinai reikia. Bet ką mes dabar girdime iš pašnekovų ir pati įvardyta, kad nėra naudojamas jau sukurtais įrankiais ir tada kokia prasmė yra galbūt sukurti dar vieną įrankį, jeigu juo lygiai taip pat bus nesinaudojama, kaip pavyzdžiui, gali švietimo įstaigos patikrinti darbuotojus, bet nepatikrinti. Todėl, kad nepadarė sąsajų, įtariamųjų, kaltinamųjų ir nuteistųjų registras yra ribotos prieigos. Taip, kad tas klausimas liko neišspręstas. Ir jūs, tada kas sakot, esmė yra paviešinti, kad bet kuris žmogus turėtų galėtų galimybę matyti tuos asmenys ir žinoti apie juos, kurie yra padarę nusikaltimus. Čia baudžiamo kodekso 21 skirsnis, tai yra visi tie didieji nusikaltimai. At, pavyzdžiui, kalbant apie pornografiją, bausti už pornografiją, jie nepakliūtų į registrą. Ir už vaikų pornografiją irgi nepakliūtų? Nepakliūtų. Supratau. Nes mes dar, tokį, kaip ir diskusiniai klausimai, Teisės departamentas parašė paskutinę trečiojo varianto išvadą, kur, kaip minėjau, teisingai buvo 22 puslapiai, bet ten praktiškai viskas ištaisyta. Tai išvadoje buvo, kad ir tuos nusikaltimus, kurie yra moraliai priskirti kitam skyriui, taipogi įtraukti ir diskutuoti. Tai už tai aš ir užsiminiau. Bet dabar labai didelė nusikaltimų dalis tiesiog liktų. Lieka tie va tokie, kurie susiję su seksualiniais nusikaltimais, bet jie priskirti yra prie nusikaltimų moraliai. Ir todėl vat, ta dalis dar bus, aš manau, per klausimus diskutuojama, nors visų institucijų, pradedant generalinę prokuratūrą, policiją ir nevyriausybinėm organizacijom, dalyvavo kuriant šitą projektą. Ir dar, žinokit, dar ko nepasakiau. Tikslas yra, atsiprašau, tikslas yra ir tai, kad, na, kontrolės kaip kontrolės forma, bet tas
kas žinodamas, kad yra toks įstatymas, bijotų daryti. Nes aš, pavyzdžiui, gavau net 3 laiškus, 2 iš jų jau nuteisti už seksualinius nusikaltimus. Sakot, būtų tokia kaip prevencija. Nereikia šito. Už tai, kad mes negalim sukurti šeimos, už bausti, mes negalim padoraus darbo susirasti. Aš ten praradau savo verslą, vienas iš jų rašė. Taip. Tai čia akivaizdu, kad yra baimė tam tikra ir kaip prevencija galų gale būtų. Taip, dėkoju, netrukus pratęsime po trumpos pertraukos. Grįžtame po pertraukos, tęsiame laidą iš esmės ir diskutuojame, ar Lietuvoje reikia seksualinių nusikaltelių registro. Pone Danielė, jūs norėjot sureaguoti prieš reklamą į tai, ką kalbėjo ponia Šalaševičiūtė. Aš noriu mus grąžinti prie klausimo, kodėl neveikia šiandien esantys įrankiai ir įpareigojimo kiekvienai. Jeigu šiuo metu jau kiekviena mokykla, kiekvienas choras, kiekviena stovykla, kiekviena kita įstaiga, kuri turi, kalbant apie vaikus dabar, ne, kuri turi darbą su vaikais ir darbina žmonės, jeigu šitos institucijos įpareigotos įstatymų nepriimti į darbą, bet čia dabar, tik dabar šitas yra darbas, nepriimti žmogaus į darbą, jeigu jis tos pažymos netneša, tai man atrodo, čia yra svarbiausia. Nesvarbu, kaip palengvins na, visą šitą procesą ne pažymos prašymas, o galėjimas pasižiūrėti ekrane, jeigu aš nesijausiu įpareigota pažiūrėti tam ekrane. Pirmiausia, tai yra įpareigojimas pačioms institucijoms užtikrinti, kad aš užtikrinu savo įstaigos saugumą ir joje vaikų saugumą, ar ne, ar tai nesvarbu, kokia tai būtų įstaiga. Bet aišku, verta paminėti, kad tada kunigų luomas, na, čia nepatenka, ar ne, mes šitų duomenų nematom. Ir jeigu Vatikanas nepadarys savo registro, savo kažkokios viešai prieinamos informacijos, mes niekada šito nepamatysim ir į bažnyčią niekada negalėsim išleisti savo vaiko saugiai, nes negalėsim patikrinti, ar ne, niekur nematysim, ar tas žmogus yra teistas už seksualinius nusikaltimus. Bet gal tai, toks registras tuomet tai ir sutiktų tokią galimybę? Taip, tai vat vienintelis galbūt akivaizdus pliusas, tai kad aš pats, kaip sąmoningas tėvas ar mama, galiu tada pasitikrinti, nes įstaiga, įmonė, bažnyčia to nedaro, ar ne? Nes kitas įstaigas mes kaip valstybė galime pareigoti įstatymu ir šiandien jau, kaip ir minėjau, yra pateiktas toks projektas, kad tu privalėtum kaip įmonė tą daryti. Bažnyčios mes negalime pareigoti, na, tai gal dėl bažnyčios galim sukurti viešą registrą. Aš čia jau šaržuoju, bet nu panašu, kad taip galimai būtent dėl šitos dalies to galėtų reikėti. Taip, ponė Šindeikė, gal jūs galėtumėt sureaguoti į vykstančią diskusiją, kai kalbama apie tos jau įrankius, kurie neveikia, taip tarsi ir paradoksaliai atrodo, mes turime kažkokias priemonės, jomis nesinaudojame, tai čia tarsi pritrūksta ir įpareigojimo naudotis jau tuo, kas yra ir dabar kalbame apie dar naują registrą, kuris kaip ir ponia Danielė įvardyja, kad va kunigų atveju, tai galbūt ir vienintelė priemonė, ar jūs matot čia kitų kažkokių priemonių ir ne visai į ten yra taikoma šiuo metu? Na, žiūrėkite, yra labai bloga praktika, kai dėl nesilaikymų vienų jau priimtų įstatymų yra priiminėjami nauji įstatymai. Tai vadinasi įstatymo infliacija. Tai iš tikrųjų tokiu būdu mes kompromituojam pačią teisę. Nes jeigu Seimo nariai priima įstatymus, tai jie turi rasti ir būdus, kokius įdėti saugiklius į tą įstatymą, kad jisai būtų vykdomas, jo būtų laikomas. Tai yra pirminis uždavinys. Tai tada yra kokybiška teisėkura. Tai sakyčiau, priežastis tai, kad nėra vykdomas dabartinis įstatymas, vaikų teisų apsaugos įstatymas, tai nėra priežastis ir sprendimas kurti naują registrą. Tai klausimai čia yra iš tikrųjų keli, jie pakankamai skirtingi yra. Jūsų kolega žurnalistas minėjo, kad jisai tiesiog negali gauti informacijos apie tai, apie katalikų bažnyčios kunigus, kurie yra teisti už tokius nusikaltimus, kadangi tokie duomenys jam nėra prieinami. Ir tai yra suprantama, bet reikia suprasti, kodėl taip yra. Tai pirmiausia, žiūrime visuomenės informavimo įstatymą, ten apibrėžtas yra viešųjų asmenų ratas. Tai yra ar kunigas katalikų bažnyčioje yra viešasis asmuo.
mes suprantame, kad jis pagal savo funkcijas atlikimas, su kuo jisai dirba, kaip jisai veikia, jis yra viešasis asmuo, bet jis nėra įtrauktas į tą įstatymą. Galimai nėra įtrauktas dėl įsipareigojimų Lietuvos valstybės pagal konkordatą, tai yra sutartį su Vatikanu. Dar kartą sakau, kad klausimą, kas gali būti katalikų kunigų bažnyčia, bažnyčios kunigų, sprendžia ne Lietuva, sprendžia Vatikanas ir sutartis juos saugo. Bet paskelbti informaciją apie kunigus, kurie yra teisti už tokį nusikaltimą, žurnalistai turi turėti galimybę. Ir tam nereikia keisti konkordato. Tam tiesiog reikia teismo nuosprendžius, įsiteisiusius, kurie yra priimti prieš kunigą, juos nenuosmeninti, kaip dabar yra nuosmeninta ir negalima rasti duomenų pagal vardą ir pavardę asmens, kuris kažkur tai dirba. Klausimas yra toks, ar tikrai reikia nuosmeninti visas bylas, visus duomenys bylose yra. Tai šito atveju manyčiau, kad žurnalistai turėtų kelti klausimą dėl viešųjų asmenų. Ir būtent viešųjų asmenų, tais aspektais, kurie padarė nusikaltimus, yra, tarkim, prieš nepilnamečius asmenis seksualinių pobūdžio nusikaltimus. Tai ta problema būtų išspręsta mano požiūriu šito atveju mažiau rizikuojant, kad bus pažeistas proporcingumo principas ir nepapuls į tą sąrašą asmenis, apie kuriuos bus skelbiami duomenys 200 metų ir tais atvejais, kai tai tikrai nėra būtina. Antras dalykas, taip pat reikia atkreipti dėmesį į galiojančius įstatymus, na šito atveju į baudžiamąjį kodeksą. Demokratiniai valstybėje klausimus sprendžia dėl bausmės teismas. Ne Seimo narys, ne advokatas, o teismas. Nagrinėja bylą ir sprendžia, asmuo yra kaltas ar nekaltas. Ir ta frustracija, kuri gal kartais patiria visuomenė dėl to, kad kažkas tai buvo išteisintas, tai teisinė valstybėje asmuo, jeigu nėra įrodymų jo kalties, jis yra išteisinamas. Tai yra normalus dalykas. Tai dėl to, kaip sakyčiau, nekažinka ir pakeis. Bet ką kreip nori dėmesį? Važiuojant kodeksą šalia bausmės, atimimo laisvės, yra taikomas baudžiamojo poveikio priemonės. Teisėjo kolegija, kuri nagrinėja bylą per kelias instancijas, iki pat aukščiausiojo teismo, dažnai, turi byloje visus duomenis apie asmenį, kuris yra kaltinamas. Iki psichologo, psichiatro ekspertizių išvadų apie to asmens problemas susijusius galimai ir su sveikata, su jo, kaip sakyti, kažkokio tai lytinio patraukio, kuris yra nenormalus. Ne, gali pripažintas nenormaliu. Tai žiūrėkit, šito atveju gal teismas turėtų tą klausimą spręsti. Jeigu, sakykime, reikia taikyti baudžiamąjį poveikį priemonę, kad asmuo tam tikrą laiką nebegali dirbti tokio darbo, tai tas gali būti surašomas į baudžiamąjį poveikį priemonių sąrašą. Tai gal čia sprendimas irgi yra. Ir jeigu demokratinė valstybė tai sprendžia teismas, tai tokiu atveju tos priemonės paprastai yra pripažįstamos, kaip jos yra, kaip ir teisėtos yra. Jeigu pats įstatymas yra kokybiškas. Tai žiūrėkit, čia buvo minėta sąvokas sidabrinės kulkos. Iš tikrųjų dabar ta kulka norime išspręsti visas problemas. Nu, aš švelniai tariant paskaitęs projektą įstatymo ir paskaitęs Teisės departamento išvadą, tai man susidarė įspūdis, kad įstatymui dar reikės daug laiko, kol jisai pasieks tą kondiciją, kur jisai galėtų, kaip sakyt, prisidėti prie to tikslo, kuris yra keliamas. Mhm. Ir šalia yra kitos priemonės, kurios aš tik įvardinau kelias bent jau jų, kurios gali duoti tą patį rezultatą pakankamai greitai ir be didelių rizikų, kad bus peržengtas žmogaus teisių pažeidimo proporcingumo principas. Mhm. Taip, dėkoju, ponia Juškaitė, kai yra kalbama tiek apie tokį nusikaltėlių registrą, kitas priemonės, vis tiek turimo omenyje, koks yra tikslas apsaugoti aukas, užkirsti kelią galbūt tolimesniem nusikaltimam, atriboti galimas aukas nuo nusikaltėlių. Ar jūs matot kažkokius galbūt kitus sprendimus šioje vietoje, ar kiek tie siūlomi sprendimai įvardyti gali iš tikrųjų padėti aukoms, o kiek visgi galbūt tai yra tokia labai ribota priemonė? Na, aukoms arba nukentėjusiems asmenims turbūt pagalbos priemonės turėtų būti jau visai kitos negu registras arba panašios priemonės. Bet net jau kalbant apie užkirtimą kelio apskritai nusikaltimam tokiem, kad dar atsidurtų žmonės šalia nusikaltelių. Aš nevertinčiau to registro taip kritiškai. Aš manau, kad jis gali atlikti tam tikras funkcijas. Ta prasme, kad kaip ir minėjau,
Dažnai būna ir na, mes Lietuvos žmogaus teisų centre vykdom nemažai švietėjiškų veiklų ir tikrai reikalaujame tų pažymų iš asmenų, kurie vykdo edukacijas arba vykdo šviečiamasias veiklas ir turi kontaktą su nepilnamečiais ir tai yra mūsų labai aiški politika. Ir asmenys negali na, atlikti tam tikrų ar netų šviečiamųjų veiklų, nepateikia mums pažymos. Tačiau, sakau, praktikoje kalbant, yra tikrai daugybė situacijų, kai visi skuba, kažkas kažko negavo, kažkas kažko nesužiūrėjo, nesutvarkė ir taip toliau. Ir dabartinė na, schema ar ne, reiškia, kad tas asmuo, kuris turi interesą pas tave darbuotis arba suteikti tavo paslaugą, jis arba jį turi išsiimti tą pažymą ir pateikti savo, na, šiuo atveju paslaugos pirkėjo arba darbdavio. Ir man atrodo, kad nebandyčiau suabsoliutinti tos situacijos, kad na, neįmanoma galbūt įpareigoti statymą, ar ne, kad būtų išsiimtos tos pažymos, kad būtų patikrinama. Tačiau kita vertus, na, prieiga prie viešo registro, prie iš tikrųjų sunkių nusikaltimų padėtų truputėlį kai kuriais atvejais įsitikinti ir pažiūrėti, ar su asmeniu, su kuriuo norima turėti kažkokių profesinių reikalų, na, tas asmuo nėra padaręs sunkių nusikaltimų. Ir ar na, vaikai, kuriuos tu atsivedi į savo švietimo veiklas, na, nepatirs kažkokios galimos grėsmės. Bet tas klausimas iš tikrųjų, registras yra tik tais vienas, sakyčiau, toks na, nedidelis aspektas viso klausimo. Nes mes kalbam ir apie, ir kartojus ir tai, ką sakė ir Ignas, ir Morgana apie tai, kad na, pirma mūsų visuomenė yra paplitus aukų kaltinimas. Jeigu mes žiūrime į, pavyzdžiui, smurto artimoje aplinkoje aukų kaltinimo rodiklius, kurie matyt greičiausiai panašus bus ir šioje vietoje, tai apie 50% žmonių nėra linkę tikėti aukomis. Tai šitos klausimus reikia spręsti. Reikia spręsti klausimus, kurie yra susijęs su pagalba žmonėms, kurie nukentėjo nuo seksualinių nusikaltimų. Kaip užfiksuoti, kaip į teismus, kad nukeliautų tą informaciją, kad būtų tinkamai surinkti įrodymai, kad asmenys būtų nubaudžiami. Nes tai, ką mes dabar šiuo metu turim ir ten tame registre, aš nežinau, kiek tų dešimčių ten žmonių bus. Tai yra tik ledkalnio viršūnė, daugelis tų bylų arba na, tų atvejų nepasiekia teismų. Na ir dar viena ta didžioji, kita tokia, sakykime, didelė kompleksinė problema, tai yra katalikų bažnyčios dangstomi ar nenusikaltimai. Ir kaip toje sistemoje ištraukti, ar ne, kai žmonės yra ypač pažeidžiami, kai kunigai yra autoritetai, kai tai yra bendruomenės autoritetai, kai iš esmės praktiškai visi, na, kurie dalyvauja toje istorijoje ir yra prieš tave, arba tiksliau nepasitikė tavimi kaip galimų nukentėjusių asmenių. Tai yra didžiulė problema. Ir aš tikrai labai norėčiau, kad politikai, viena vertus, tikrai na, svarbu diskutuoti ir apie tą registrą. Tačiau aš norėčiau, kad politikai politiniam lygmenyje labai aiškiai kalbėtų ir apie tai, na, apie tą paskutinėją problemą. Nes yra labai patogu kalbėti apie tai, kad na, kažko buvęs Seimo narys galimai įvykdė tikrai sunkius nusikaltimus. Ir aš visiškai pritariu, kad mes turime apie tai diskutuoti. Tačiau įskyrus keletą politikų, kurie kelia klausimą dėl bažnyčios na, dvasiškių dvasininkų nusikaltimų, iš principo diskusija apie tai yra na, geriausia atveju, na, sakėjim, tokių žurnalistų kaip redakcija iškeliami į paviršių. Visa tai gula kažkur sluoksnį, mes girdim apie tai, kad na, buvo vienas atvejis, buvo kitas, buvo trečias, bet iš esmės platesnės tokios revoliucinės diskusijos visuomenėje mes neturim, kur keistusi požiūris tiek į nukentėjusį asmenį, ir atsirastų daugiau tikėjimo juo arba jie, ir daugiau kritinio požiūrio į tos na, autoritetus, kurie galimai įvykdo. Tai ir šitie nusikaltimai iš esmės neatsiliepia, pavyzdžiui, pasitikėjimų bažnyčia Lietuvoje. Taip, ačiū ponia Juškaitė, ačiū visiems laidoje dalyvavusiems ir ačiū jums žiūrovai. Iki kitų kartų.